Aš esu Urtė Keleišiūtė. Mokosi Šakių varpų mokykloje. Man labai patinka šokti, dainuoti, o labiau už viską skaityti. Mylėti ir pamėgti knygas mus išmokė mūsų mokytoja Lilija Žurauskinė. Man labiausiai patiko knyga Sunku būti mokiniu. Ji buvo įtraukta į rekomenduojamų knygų sąrašą. Man labiausiai patinka knygos, kurios nėra užbaigtos, lyg turėtum pats sugalvoti ir sukurti pabaigą tokią, kuri tau labiausiai patinka. Knygelių skaitau gana daug. Kartais storesnės, kartais plonesnės, bet esu perskaičius gal 53. Manau, kad knygas skaityti yra naudinga todėl, kad jos lavina mūsų vaizduotę, padeda pasisemti idėjų. Tiem, kurie skaito gana daug, palinkėjo skaityti dar daugiau, kuo storesnės ir turinčias kuo daugiau puslapių knygas. Tiem, kuriem nelabai patinka skaityti, palinkėčiau pradėti nuo plonesnių knygų. O kaip seksis jas gerai skaityti, paimti storesnę ir pasakyti savo, aš galiu tai padaryti, nes aš galiu perskaityti tokią storą knygą. Na, kaip ir sakiau, knygos lavina mūsų vaizduotę, o tai labai padeda rašinėliuose ir mokykloje. Skaitykime kartu. Aš esu Tajas Markuza, man yra 10 metų. Mokausi Šakių varpų mokykloje 4 C klasė. Man labiausiai įsimintina knygelė buvo Močiutė plėšikė. Pati įdomiausia yra nevykėlio dienoraščių knygos. Atsimenu, kad per 3 mėnesius esu perskaitęs 15 knygų, tačiau tai buvo pirmą kartą. Tas, kas nelabai mėgsta skaityti knygelės, aš noriu palinkėti, kad jie pamėgtų tas knygelės skaityti, o kas mėgsta skaityti, tai noriu palinkėti, kad ir toliau skaitytų. Aš jį labai dažnai skambinu, todėl kad man labai patinka skaityti knygas. Daugiausiai esu iš viešos bibliotekos pasiėmęs, tai nevykėlio dienoraščių knygų. Todėl, kad ten apie berniuką ir ten greit perskaitoma knyga. Sveikinu visus su tarptautine vaikų knygų diena. Sveiki, aš esu Vasarė Krakavinaitė. Man yra 8 metai, mokausi iš Šakių varpo mokykloje. Aš esu Titas Grikavinas, man 11 metų, mokausi 5 klasėje Šakių varpo mokykloje. Kokia perskaityta knyga įdomiausia? Mėnulis ir kitos nelaimės. Man Pauktas pilkutis. Kokios knygos pačios įdomiausios? Man apie istoriją, o kokia tau? Nuotykių. Kiek knygų esat perskaitę? Neskaičiuoju, bet tikrai daug. O kiek tu? Per karantiną perskaičiau net 12 knygų. Kodėl vaikam naudinga skaityti knygas? Naudinga, nes sužinai daug naujų dalykų. Nes jų raštingumas lavėja. Ką palinkėtum vaikam, kurie mėgsta skaityti knygas? Skaitykite, skaitykite, skaitykite ir dar kartą skaitykite. Daug skaitykite. O ką palinkėtum tiem, kurie nelabai mėgsta skaityti knygas? Skaitykite ir susiraskite savo patinkančią knygą. Skaitykite ir susiraskite savo patinkantį herojų bei knygą. Man metų 3. O pavyzdė Lona Kapivaliučius. Kokia knygelė, kurią tu perskaitai, tau labiausiai įsiminė? Kokia knygelė? Didžiuočių ir mašinos. O kokios knygelės tau pačios įdomiausios? Kokias tu knygelės skaitai? Gaisrinė. Gaisrinė? Taip. Turi dabar gaisrinės knygelę? Turiu. Gali parodyti? Galiu. Kokia didelė. Taip. Gal skaičiavai, kiek esi perskaitęs knygelių? Paskaičiau daugiausiai gaisrinę. Daugiausia gaisrinę perskaitai. Taip. O iš kur tokią knygelę gavai? Į bibliotekos.
O kaip tu manai, kodėl vaikams naudinga skaityti knygeles? Kad vaikui plaktų. O ko tu išmokai iš knygelių? Aš pakiduosiu skaityti, rašyti, pažiūrėti skaičių. Ko palinkėtum vaikams, kurie mėgsta skaityti knygas? Dar knygų. Dar knygų? Taip. O ko dar palinkėtum? Dar knygų. Knygų? Aha. O ko palinkėtum tiems, kurie nelabai mėgsta skaityti knygas? Vieną mažytę knygutę vikas. O jiems vieną mažytę knygutę? Aha. Ate. Aš esu Arimas Ankraševičius, man 9 metai, aš gyvenu Šakiuose, mokausi Šakių varpo mokykloj. Kokia knygelė, kurią esi perskaitęs, tau labiausiai įsiminė? Mano mūsų mokyklos direktorius vampyras, jos veikėjai yra direktorius vampyras ir vaikai. Kokios knygelės tau pačios įdomiausios? Trylikos aukštų namelis medyje ir mūsų mokyklos direktorius vampyras. Kokio žandro knygelės įdomiausios? Veiksmų, nuotykių, fantastinės. Gal skaičiavai, kiek iš viso esi perskaitęs knygelių? 80. Kaip tu manai, kodėl vaikams naudinga skaityti knygeles? Kad gerai mokėtų skaityti ir lavintų protą. Ko palinkėtum vaikams, kurie mėgsta skaityti knygas? Kad skaitytų toliau ir netingėtų. Ko palinkėtum tiems, kurie nelabai mėgsta skaityti knygeles? Kad pradėtų skaityti jas. Labą dieną. Aš esu Austė. Aš esu Emilis. Mes abu Paškevičiai. Mokomės Šakių varpo mokykloje. Man yra 10 metų. Man yra 12 metų. Gyvenam mes Šakiuose. Mano įdomiausia knygelė yra Raganėlė, Vėnė ir Vilburas. Mano mėgstamiausia knygelė yra Tiltas į Terabitiją. Nes ten yra labai liūdnas įvykis, labai daug įdomių dalykų, kaip ir yra ir fantazijos. Nu, bet kažkaip man įsiminė dėl to, nes buvo šiek tiek įdomi ir šiek tiek liūdna. Aš dar kažkaip nelabai turėjau tokios skaitytos knygos, kuri tai būtų tokio žandro. Dviejų pusių žandro. Man knygelis pačios įdomiausias yra fantazingos, lengvos, ir kažkokios tokios, kur yra daug fantazijos, daug visokių gyvūnėlių ir visko kito ir įdomybių. Man yra kažkaip labai įdomiausios istorinės ir fantastinės, ten kur būna visokių šalių, ten pavyzdžiui, kokia saldainių šalis arba lėktuvų šalis. O istorinės knygos, tai man labiausiai patinka, kur būna apie karą ten rašo, arba apie kaip atsirado kažkoks tai daiktas, pavyzdžiui, povandeninis laivas, kaip atsirado, kiek su juo galima nunerti ją pačiai iš dugną, kiek žmonių buvo plaukę su povandeniniu laivu. Aš buvau gal per visus metus perskaitęs tikrai daug. Aš jų praktiškai neskaičiuoju, man svarbiausia, kad yra įdomi knyga, ten kur būna nelabai įdomus, tai aš jas prisiverčiu ir perskaitau, tai aš irgi jas priskaičiuoju, bet turiu šiaip visą savo knygų lentyną, gal net dvi, kurią esu perskaitęs gal net ne vieną kartą. Maždaug gal apie 200 knygų esu perskaitęs, neskaitant tų, kurios yra bibliotekoje. Aš irgi neskaičiuoju knygų, bet apie tiksliai gal 100 kažkur.
Vaikams skaityti ir suaugusiems knygas reikia, nes lavina atmintį, lengviau įsimint kokios raidės, kurias reikia rašyti, kokius žodžius, per diktantus. Labai gerai skaitosi, paskui, kai perskaitom knygutę, nuėnam į klasę ir jau labai gerai skaitosi, neskėmenuosi ir labai įdomus, kai neturim ką veikti. Aš irgi pritarčiau Austijai, bet turiu dar vieną dalyką paminėti, kad kai perskaitai knygą, tau yra lengviau kurti rašinėlius, kai mokytas sako. Pavyzdžiui, jeigu tu būsi rašytojas, tau tikrai reikės daug knygų perskaityti būt, kad parašyti įdomią knygą, kurią kiti skaitytų. Aš palinkėčiau vaikams, kurie mėgsta skaityti knygas, tai nenustotų toliau skaityti, gal kaip perskaityti knygą, gal kokį savo pomygį atrašyti, gal būsit rašytojas, gal skaitysit vieną apie, pavyzdžiui, kokią mechaniką, tai būsit mechanikas ar ir taip toliau. O aš tai palinkėčiau vaikams, kad nenusibostų jie skaityti ir kad atsirastų daugiau tų rašytojų, kur perskaitė įdomias knygutės, daugiau knygų ir serijų ir kad labai saugotų tas knygelės. Kad pradėtų skaityti, linkiu, kad pradėtų jie skaityti, nes tikrai palengvina gyvenimą ir labai smagu perskaityti ir kažkaip labiau eina susiprasti viską. Ir dar kai knygą skaitai, tu nesigadini akių. Pavyzdžiui, yra knyga. Kokia? Pavyzdžiui, paimkim filmuką. Tomas ir Džeris per televizorius ekraną jūs žiūrit ir jeigu gadinatės akis. O per knygą, kai būna tokia parašyta ten, jūs skaitot, nesigadinat akių. Ir būna jums kaip televizorius. Ir tuo pačiu juokinga. Sutartautinė vaikų knygos diena.